pasikvietė brangioji žmona, kuri pirmas iki gyvenime mane nuleido nuo šitos trasos pirmas lydėjimo dieną. Mindaugas įkvietė ir tiesiog, sakant, jis mane apgavo, sakė, bus raudoni. Nuo to laiko visada svajojau kiekvieną sykį nusileisti šitą trasą. Ir jinai mane žavė. Ačiū, Asta. Tai pirmą kartą tai baisu, bet įdomu. Rekomenduoju.